tarkim, Turkijoje mes įvesim, tarkim, įvedam apribojimus tranzitų į Kaliningradą. Ką mes realiai pasiekėm? O tiesiog, kiek smarkiai mes, tarkim, įspirėm Rusijai į jos, nežinau, piniginę, karinę galią, dar kažką tai? Tai turbūt tikrai nebūtų veiksnys, kuris galėtų pakeisti Rusijos ekonominę ir politinę raidą. Ne, ne, bet čia yra klausimas dėl pavyzdžio, dėl to, kad tu prašai, būdamas kalbėdamas apie sankcijas, prašai išlygų, tai reiškia, tada ir Orbanas jau visai kitaip atrodo prašydamas išlygų, ir tada visi kiti kažkada galės paprašyti išlygų. Tai va čia yra tas niuansas, čia yra esmės, aš visiškai sutinku, kad tas 1% dabar lėja pribota, iš visimo, tas neturi jokio poveikio, bet yra principo klausimas, tai matysim, koks čia dabar bus sprendimas, bet kai aš dabar išgirstu apie tai, kad čia vos ne kažkoks Dancigo koridorius yra. Bet tas labai stipriai eina, ne? O tokia, žinai, kaip pagalvoji, tai istoriškai sulyginti, tai nėra, nu, tai yra, prie ko čia koridorius? Taip, iki birželės 17 dienos nebuvo koridorius šitai alkoholis ėjo su juodaisiais metalais, o dabar jau yra Dancigo koridorius, ar ne? Jeigu mes, jeigu Europos komisija pasakys, kad čia išlyga galima, nu, bet pati pasakys, ne Lietuva paprašys, bet pati pasakys. Tai tokių daug, nu, tokiam gyvenam dabar info laukė, kad čia galėtų šioje vietoje sukurti tokį, kad čia Lietuviai vas neišdėjo kažką. Nu, taip, mes jau tiesą sakant su Baltarusijos trašom turim pavyzdį, kai mes įsivaizdavom, kad Amerikos sankcijos viskas sustabdys, kas tikai paaiškėjo, kad reikia patiem daryti kažką tai. Yra niuansų arba kai iš to pelnasi, pavyzdžiui, kokia nors Rusijos kompanija, ne? Nu gerai, klausė lietuvių kalbos mokytoja Astra Genovaitė Astrauskaitė, ar Karintu Laurynas Kasčiūnas man paskolinti šimtą, ne, jau ką. Davidas Vi klausė, informacinis rūkas labai erzina Delfi, vis išjungiu iš įpročio. Kokius šaltinius siūlytumėte skaityti, Arestovičiaus podcastus vakarai žiūriu ir supras situaciją be bereikalingų panikavimų? Tai aš sėdžiu dabar vat, šaltinėje. Taip. Ir atsakiau. Taip, labai geras, taip, labai geras. O dar? O visi kiti nieko gero. Dabar, na,